Sveiki, mėlyjeji, sveiki atvykę į 4 epizodą. 4 berods. Matematika. Pradinės klasės. Bet esu labai tokia pakylėta savotiškai, nes šitą epizodą jau darau būdama Lietuvoje. Pastebėsite, kad pirmus 3 epizodus dariau visiškai ant kitos sofos. Dabar esu pas tėvelius. Mėnesį būsiu šiek tiek Lietuvoje, ruošiuos kelioniai, nors jau esu tikrai nemažai pasiruošus. Bet yra daug planelių, visokie paso prasitęsimai ir panaši dokumentacija, tad laikas ruoštis. Baigėsi Liuksemburgo chapteris ir gyvenimas jame, kur buvau pastarosius kelis metus. Ir daug emocijų, tiesiog labai daug emocijų. Žiūrėjau į vakar sukrautus daiktus ir pajutau emocinę bombą, kad wow, darau šį projektą, jau esu kitame chapterį, esu perėjime tarsi ir tai duoda tokį labai keistą jausmą. Kažkaip kutena nosį, nušakis. ir jo, labai tikrai įvairių daug skirtingų emocijų ir tai visapusiškai natūralu. Ir manau, tai yra vienas iš tų priminimų, kad kai mes pereiname į naują gyvenimo etapą, dažnai jaučiame tą tokį liūdesį ir paleidimą senajam etapui ir taipogi dar nesame pilnai tam naujam etape. Ir tas toks perėjimas yra ta gyslelė, taip sakant, kurioje dažnai galime net šiek tiek pasimesti, nes kartu ir liūdime, ir džiaugiamės naujovę. Bet visa tai yra labai natūralu, nes mūsų organizmas, smegenys, mūsų pačių biologija iš tikrųjų bando apdoroti informaciją ir prisitaikyti prie naujos aplinkos. Ir aišku, mūsų komforto zona buvo labai pripratus prie senos. Tai viskas, sakykime, persirašo. Ir tame yra tikrai daug visokių ne tik emocijų, bet ir rutinos gali būti pasikeitimų, įvairių dalykų, ar ne? Ir labai svarbu, manau, tai tiesiog paprocesinti irgi ramumoje, ką aš tikrai nemažai dariau pastarosiam dienom. Ir dabar esu pasiruošusi su jumis pašnekėti apie kelionių pasiruošimą. Taigi čia bus 2 dalis, nes yra labai daug informacijos tame. Ir noriu pagvildenti skirtingas pasiruošimo temas. Ką, taip sakant, dariau, ruošiantis šitai kelioniai, ką jau net dariau, ką dabar darau ir ką darysiu. Pasidalinsiu savo žiniomis pagal tai, kaip seniau keliavau, kas manau veikia, kas neveikia. Matau, net turbūt susikūprinus tokią, tai reikia nusipirkti irgi, kas veikia, kuprą išsigydyti. Ir šiandien šis plaukai iš tikrųjų visapusiškai neklauso. Tai matot tokią labai natūralią. Bet kadangi pažadėjau, kad gausite natūralumą, tai parašau. Ir aišku, priminimas, kad keliaujant irgi mes būsim visokie, ar ne? Ir tai yra irgi labai natūralu ir normalu. Bet noriu su jumis pasidalinti, kaip ir minėjau, visomis žiniomis, tiesiog labai atvirai šnekėtis. Ir manau, labai dažnai galvojame apie tą pasiruošimą, kad tai yra labai didelis dalykas. Ir iš tiesų tai yra. Bet kartu mes galime jį labai pasilengvinti, jeigu žinome, į ką turime žiūrėti. Bet manau, pirmas dalykas, kurį noriu su jumis aptarti, tai yra tai, kad visų pirma, mes visi irgi keliaujame gana skirtingai. Tai svarbiausia yra atsižvelgti į save patį ir paklausti savęs, ką mes iš tiesų mėgstame ir ko nemėgstame. Pagal savo, taip sakant, charakterį turime kelis dalykus, kurie mums tiesiog yra aktualūs ir kurie mus gali tikrai siaubingai išmušti iš vėžių, ar ne? Tai aš noriu jums pasakyti, kad nedarykite to dalykų, nes yra tikrai skirtingų pobūdžių, kaip mes galime keliauti, ką mes galime daryti, ko mes galime nedaryti, ką mes galime pasirinkti, ar ne? Tad žinokite visų pirma save labiausiai, galbūt apie tai, ką mes dabar aptarsime, keli dalykai jums bus pravartus, galbūt keli ne, bet manau visada gerai pasiklausyti irgi kitų žmonių. Aš pati dar ir dabar tai darau, jų rekomendacijų ar idėjų, kurie gali priversti pagalvoti apie
tam tikrus dalykus, apie kuriuos galbūt net nepagalvojame patys, ar ne? Arba galbūt mes juos žinome, bet tiesiog mes apie juos nesifokusuojame taip smarkiai. Ir jo, būtent to ir noriu su jumis pasidalinti. Taigi, pirmyn. Taigi, pirmas dalykas, žinoma, yra maršrutas, apgalvojimas, kur keliausime. Kadangi šitą kelionę yra metų laiko, tai galime kas be ko rinktis, jeigu turime kažką panašaus, ar tiesiog keliausime iš vietos į vietos, nuspręsime, ar nustatysime tam tikras ar ne šalis ir vietas ir tenais keliausime. Tai aš nusprendžiau rinktis antrąjį variantą, kadangi, kaip ir minėjau, aš kartu ir dirbsiu, pilnu etatu, taip sakant, aš noriu sau duoti kuo mažiau streso, kiek įmanoma. Ir tai tikrai nėra lengva, nes keliaujant vis tiek stresuoji, nors ir galbūt esi labiau ramumoje. Keliavimas, pasikeitimai, nauja kultūra, nauji dalykai, pripratimas vis tiek yra mūsų organizmų stresas. Todėl norėjau tiesiog nusistatyti tam tikras šalis. Taigi pradėjau nusistatant šalis ir tai padariau, aišku, nes jau kelias norėjau aplankyti. Norėčiau jums labai pasakyti ir paminėti, kokios tai šalis, bet noriu palikti tai kaip paslaptį, todėl labai sunku neprasitarti, bet nusistačiau tam tikras šalis ir po to tik labiau pradėjau žiūrėti, taip sakant, į miestus. Kelis tik miestus žinau, kad noriu aplankyti, tai tos buvo pagrindinės šalys, bet pirmą nusistačiau šalis ir tada dariau paiešką ir žiūrėjau į tam tikrus miestus, kurie atitinka mano kriterijus ir tikslus. Momentais pasižiūrėsiu į savo užrašėlius, nes informacijos tikrai labai daug ir nenoriu nieko tiesiog pamiršti. Tai čia vienas bus iš tų epizodų, kur bus labai toks, bet tikiuosi viskas tame bus priimtina. Ir fokusavausi taipogi į vietas keliavimo, kurios yra, taip sakant, labiau vienam regione. Nes labai nesinori keliauti iš labai vienos vietos į kitą dideliu atstumu, nes tai ir finansiškai nėra labai stabilu, taip sakant. Skrydžiai ilgi tikrai kainuoja nemažai ir kadangi dirbsiu, kaip ir minėjau, pilnu etatu, nėra tikrai labai lengva išlaikyti tą keliavimą ir lakstimą pirmyn atgal. Todėl irgi pasirinkau fokusuotis į kelias šalis ir nekaitalioti jų labai greitai, taip sakant. Ir turiu pripažinti, kad kelios tos šalis pasikeitė šiek tiek, darant paiešką. Tai ką padariau, po to dariau paiešką apie tai, kas susijęs su, sakykime, temperatūra tuo metu, kaip norėčiau keliauti, kokie mėnesiai yra geresni temperatūrai, kokie mėnesiai ypač yra geresni neturizmui, nes, taip sakant, nors kelios šalis gali būti labai susijusios apskritai su turizmu, taip, yra tam tikri mėnesiai metuose, kurie yra labai aktyvus. Ir aš praktiškai norėjau nevažiuoti tais mėnesiais, kadangi man norisi šiek tiek labiau ramumos ir aišku, tuo turizmo laikotarpiu viskas pabrangėja, kaip ir pas mumis, ar ne, Palanga ar Šventoji per vasarą. Bet aišku, tuo pačiu ir nenorėjau blogiausio oro. Tai buvo toks ieškojimas to viduriuko ir svarbiausia, žvilgtelėjau dėl gamtos stichijų. Kadangi kai kurie regionai gali būti labai lietingi tam tikrų sezonų, taigi stengiausi į tai irgi atsižvelgti kažkiek. Manau, nuo lietaus tikrai galbūt ir nenumirtume pilnai, bet tuo pačiu, jeigu galima susidėlioti ar ne tos mėnesius kažkaip aplinkui, tai kodėlgi ne. Ir pagal tai šiek tiek teko perdaryti, kada, kur važiuoju ir panašiai. Bet manau, jeigu planuosite savo kelionę ar kažką ilgesnio, padaryti paiešką ir apžiūrėti šios dalykus yra tikrai labai pravartu. Dar turbūt dadėti tokį mažą komentarą, kad visą tai galite labai lengvai padaryti ChatGPT. Visapusiškai aš pati naudojus Claude, bet tiesiog rašome, klausime, žiūrime tos informacijos, kad nereiktų eiti per svetainės Google
Nors gerai atlikti ir tą paiešką, nes žinoma, čia GDP irgi kartais duoda neteisingą informaciją arba šiek tiek ją pakeičia pagal tam tikrus kriterijus, nebent esate labai gerai nusistatęs, kaip norite gauti tą informaciją. Tačiau klauskite ir tiesiog ieškokite, nebijokite paklausti klausimų ir padaryti tos paieškos. Ir tai irgi labai susiję su saugumu, patarčiau irgi labai padaryti paiešką apie tas šalis, į kurias norite važiuoti, koks jose yra saugumas. Bet apie saugumą šiek tiek labiau norėsiu padiskutuoti antroje dalyje pasiruošimo. Taigi, kitame epizode. Antras dalykas, į kurį labai atsižvelgiau, yra tikslas ir ribos. Tai savęs paklausiau, ko iš tiesų noriu, kas yra mano didžiausias ar didžiausi tikslai. Ir kur pas mane yra visapusiškai ne. Ir manau, tame tikrai turime ne tik save gerai pažinoti, bet turime būti labai atviri. Dažnai keliaujant galbūt galvojame, kad susitaikysime su viskuo, bet iš tikrųjų tai net nereikia. Jeigu kažko nenorime, mes tiesiog kažko nenorime ir tai nėra kažkoks, taip sakant, kaip lietuviškai pasakysime, išpizdėjimas. Kiekvienas keliauja kaip nori, bet tai nereiškia, kad visi nori tai daryti vienodai, ar ne? Kadangi šita kelionė didelė, aš noriu būti irgi atvira sau, tai yra labai ilga kelionė ir noriu turėti patogumą, kad galėčiau ir mąstyti, ir dirbti, ir keliauti, ir mėgautis gyvenimu visų frontų, ar ne? Tai pirma, kadangi keliausiu ir žinau, kad dirbsiu, supratau, kad rinksiuos vieną šalį 2-3 mėnesius joje būti. Žinoma, galėsiu pakeliauti tarp skirtingų miestelių, bet nenoriu tikrai šokinėti šalies į šalį kas mėnesį, noriu tuo pasimėgauti netgi, pajusti tą kultūrą labiau ir dėl to, kad dirbsiu pilnu etatu, man tikrai reikia šiek tiek daugiau laiko ir manau, netgi tie 2-3 mėnesiai praeis tikrai labai greitai. Tai čia buvo vienas tas didžiausių tikslų, kad ir kas būtų šito nekeičiu, būtent taip ir darysiu. Ir pagrindinis mano tikslas buvo no rush, tai jokio skubėjimo, nes aš gyvenu ne tam, kad netgi pamatyčiau kuo daugiau vietų ir ne tam, kad bėgčiau nuo A iki B vien dėl to, kad pasitenkinčiau savo gyvenimu. Aš gyvenu tam, kad kai pamatysiu tas vietas, aš jomis pasimėgaučiau, išjausčiau, būčiau čia ir dabar ir kad tiesiog pabūčiau ir pajusčiau save per visus tuos grožius ar net ir nemalonumus, ar ne? Tai man svarbiausia yra neskubėjimas, pasiplanavimas anksčiau, atvykimas anksčiau, palaukimas galbūt kito autiko ir panašiai. Tai yra mano pagrindinis tikslas ir tai yra mano didelė riba. Tad stengsiuosi visą tai prisiminti, ar ne, keliaujant ir būnant tam tikrose vietose. Ir kitas aspektas yra taip, kad mano tikslas nėra, tai tikslas nebūtinai turi būti kas yra, bet tikslas gali būti kas nėra. Mano tikslas nėra dating, pasimatymai ir vakarėliai. Visiškai man neįdomu, kur yra geriausi kokteiliukai. Visiškai ne. Nenaudosiu aš jokiamis programėlėmis, jokiais Tinderiais. Kai būsiu net ir jausias kartais galbūt vieniša, man to tiesiog žinau, kad nereikės ir nenoriu, kad reikėtų. Nes visas fokusas šitame projekte yra man įeiti į save, bet kartu ir dirbti ant mano projektų. Tai vienas didžiausias tikslas irgi čia yra mano projektai ir to laisvo laiko fokusavimas, aš noriu jiems skirti. Arba tiesiog parelaksuoti ir vėl išjausti, ar ne, netgi nueiti į kokią spa ar daugiau masažus, ko labai laukiu. Tai galbūt net savotiškai galima atspėti, kokią šalį važiuoju, bet vis tiek nesakysiu. Ir manau, kuriant mažesnius tikslus, mes, kai susikuriame šitos didelius tikslus, ar ne, kai kuriam mažus tikslus,
galime tada labiau atsižvelgti, ar tai susieina ar ne, ar vis dėlto tas didelis tikslas išlieka, ar jis pasikeičia. Ir man dėl to ir buvo svarbu tos tikslus pasidaryti, ir aš net juos pasirašiau ir pasireiškiau savo, tarsi tai būtų 12 įstatymų. Ir jo, tiesiog noriu pagal tai žiūrėti, kas rezonuos ir kas nerezonuos. Manau, per mano blogus pastebėsite, kad žodis rezonuos yra mano mėgstamiausias. Oi, gerai, jodame toliau. Taigi, trečias dalykas, į kurį fokusavausi, čia viskas eina labai eilute, tai yra gyvenimo vieta. Ir čia ir vėlgi mes visi keliaujame labai skirtingai, ar ne? Kai kuriem patinka labai hosteliai, pas mane tai yra labai didelis ne, nes man reikia vietos savo pasibuvimui ir aš irgi taipogi vėl turėsiu dirbti, ar ne? Tai man reikia vietos, kur būtų patogu dirbti, kad niekas netrukdytų, kad galėčiau kalbėti lengvai, turėti pokalbius. Ir apskritai, kadangi daug dalykų vyks, man reikia vietos, kurios jie galėčiau procesinti ir tiesiog išbūti. Ir aš vienumos visapusiškai nebijau, man tai netgi yra labai svarbus dalykas, be kurio aš kaip tik tampu labiau irzlesnė ir pavargus ir susirt galiu. Taigi, hosteliams pas mane buvo labai didelis ne. Ir aš taipogi nenoriu, žinoma, rinktis kažko labai brangaus, bet visas vietas, kurias pasirinkau, jeigu atvirai, tai pasirinkau patogias darbui, nesakyčiau, kad tai yra gražiausias vietos, nes kai kurios tikrai yra gana gražios ir pagal tai, kur aš keliausiu, tai yra labai įperkama tose vietose. Tiesą sakant, radau tikrai daug apartamentų, kurie kainuoja tiek pat, kiek Lietuvoje. Tad kodėlgi ne tuo pasimėgauti. Ir viską, taip sakant, užsisakinėjau per booking.com, kadangi turiu tenais savo Genius, taip sakant, kaip čia lietuviškai dabar pavadinsime, levelį. Žodžiu, esu paskyroje, kurioje gaunu daugiausia nuolaidų tenais. Tad tikrai labai daug galiu sutaupyti susakinėdama per booking.com ir noriu priminti kai kuriems žmonėms arba tiesiog pasakyti, jeigu nežinote, kas naudojasi Airbnb, kartais booking.com ir keli viešbučiai gali būti netgi pigesni negu Airbnb. Tai tikrai pasitikrinkite dėl viso pikto, pasižiūrėkite kelias vietas, nes kai kuriuose šalise tai gali labai nustebinti. Ir jo, tada ieškai tokio, taip sakant, auksinio viduriuko, bet jeigu gali dar gauti pusryčius ar ne, nemokamai viešbutyje, kodėl nepasirinkti viešbutuko. Tai čia šiek tiek apie gyvenimo vietą. Ir dar vienas priedukas prie gyvenimo vietos, labai apgalvokite transportą. Tai pavyzdžiui, aš nevairuoju, neturiu mašinos, neturiu net teisų, kas labai kitiems yra keista, bet man to niekad neprireikia, kadangi gyvenau ir Danijoje, visur važinėdamas su dviračiu. Ar dabar galvoju apie tai, kartais pasimti teisės? Taip, pagalvoju, netgi pagalvoju apie motociklo teisės, bet šiuo metu jų neturiu. Tad mano gyvenamosios vietos ieškojimas akcentavosi labai su tai, kaip galiu nusigauti kur su viešuoju transportu arba Boltu arba Uberiu, ar ne? Ir tai yra labai didelis dalykas, kadangi norėsis pajudėti vis tiek tam tikrose vietose, aplankyti tam tikras vietas ar ne. Ir kadangi pasilieku 2-3 mėnesius, aišku, vienoje vietoje galbūt labiau kelias savaitės ar mėnesiuką, bet tiesiog vis tiek labai svarbu pasižiūrėti, kaip viskas tenais yra su transportu. Ir jei atvirai reikėjo kelias vietas irgi pakeisti būtent dėl šito dalykėlio. Tad atsižvelkite į tai ir tikrai pagalvokite, kad tai yra labai svarbu, nes kai kur galbūt ir važiuoja autikai, bet jie galbūt važiuoja tik 1 kartą ar 2 kartus dieną. Galbūt keliai yra labai nepatogus ir nors tai atrodys labai galbūt mažai kainuojantis ar ne apartamentas, ant galo sumokėsite daug daugiau bandant kažkur nusigauti. Tai tikrai atsižvelkite į šitą dalyką keliaujant. Labai svarbu. Ir paskutinis dalykėlis yra dokumentacija. Iš tikrųjų net nežinau, kaip tai apipavidalinti ar pavadinti. Labiau galbūt įvažiavimo įstatymai į šalis.
bet labai svarbu atlikti paiešką, netgi prieš bukinantis dalykus ir jūsų gyvenamąją vietą, ko reikia toje šalyje, į kurią važiuosite. Ar reikia vizos, dažniausiai europiečiams jos nereikia, bet kiek laiko, sakykime, galima pasilikti. Dažniausiai yra 2 mėnesiai, kai kur yra 3. Ir ar tai užsibaigia ar ne viza, ar jeigu reikia vizos, ar jeigu norite ilgiau pasilikti, galbūt reikia tą vizą darytis prieš, galbūt reikia netgi, kai kuriuose šalise reikia vis tiek įvažiavimo popieriuko tam tikro. Dauguma šalių reikia išvažiavimo bilietuko įrodymo, kad jūs įskrisite. Šalis taipogi pakeičia šitos dalykus šiuo metu tikrai labai daug, tai stebėkite, žiūrėkite, kas yra reikalinga ir viską dėkite į aplankus, kažkur tą informaciją, nes žinokit, žiūrint, bent jau su mano kelionė, kadangi tai labai ilga, žiūrinti viską, po to viskas pradeda maišytis. Tai labai svarbu ne tik pasižiūrėti, bet tą informaciją kažkur dėtis, ar ne? Ir turėti strateguotus, planuotus aplankalus. Tai visą tai aš labai ir dariau su viskuo, apie ką ir dabar diskutavom. Ir dar daugiau, apie ką diskutuosime antroje dalyje. Bet vienas dalykas, galbūt pasidalinti su jumis, kur tai darau, tai turėti planuoklį yra labai pravartu. Bet rašytinis planuoklis tikrai neprilygsta internetiniui arba tiesiog online planuokliui, ar ne? Galime tai daryti dokumentuose, kurti lenteles. Aš, jeigu atvirai, naudoju Notion. Tai Notion yra programėlė, kurioje galima planuotis dalykėlius ir tai jau aš naudoju begalės metų ir man ta programėlė ir labai patinka. Ir aš net nežinau, kiek ten visko turiu, jeigu atvirai, bet tai man labai padėjo ir iš to labai išmokau net dar geriau planuotis. Bet visą laiką, kai kažko trūksta, ar reikia, ar kažko pamiršau, tiesiog nueinu į paiešką ir tai susirandu, ar ne. Tai pradėkite tai daryti kuo anksčiau, nes po to viskas pradės tiesiog suktis galvoje, jeigu turėsite daugiau kelionių. Netgi jeigu kartais važiuojate į kelionės, tikrai pravartu naudoti Notion, labai kviečiu. Ir taip, tiesiog pasimėgaukite irgi tuo planavimu, nes Notion galima viską dizainiškai, struktūriškai fainai susidėti, bet čia tik gal man, nes man patinka planuotis, tai aš biški. Čia, taip sakant, mano problema. Nes gaunasi kaip savotiškas priklausomybės poreikėlis, bet ką padarys? Tai va, tikiuosi jums patiko visi šitie punktai. Aš jau matau, kad šnekėti šneku labai nemažai, tai šitas epizodas bus šiek tiek ilgesnis, bet iki pasimatymo antroje dalyje, kurioje mes šnekėsime apie dar kelis didesnius dalykus. Dabar net galvoju, galbūt reikėjo visą tai padalinti į 3 dalis, bet labai tiesiog norėsiu su jumis pasidalinti visais tais apgalvojimais ir punktais, kas buvo paliesta. Ir manau, tai padeda suprasti, kad kartais, kad ir tai užima daug laiko, manau, tai yra labai linksma planuotis tos dalykus, žiūrėti ir tai tarsi tave išlaiko motyvuojančiai ir pakylėtai, laukiant tų kelionių. Ir tuo pačiu, manau, tai nuramina, nes kai žinai tos dalykus labiau palengvėja ir tau tiesiog reikia paieškoti, pasižiūrėti tą informaciją ir vėl, jeigu ją pamiršti, neieškoti begalę kartų. Ir pasiruošimas visada tikrai gali būti labai pravartus ir padėti mažiau stresuoti. Taigi, prašom ir iki pasimatymo antroje dalyje.